Sveiki, su jumis sveikinasi Ruta Pukenė ir laida Mergaitės taip nedaro. Netrukus kalbėsiu su Karina Garifovaitė. Ji profesionali šokėja, šokių trenerė ir Vilniaus ryto šokėjų komandos kapitonė, o kartu jaunesnioji Fraten programuotojai. Mokytis programuoti Karina pradėjo vedamas smalsumo ir noro laužyti standartus, o šiandien jau sėkmingai kyla IT srities karjeros laiptais. Sveiki, Karina. Sveiki, Rūta. Karina, šokio ir programavimas. Kaip pavyksta suderinti šios dalykus? Iš tikrųjų, šoku jau 18 metų ir prieš tapdama programuotoja daugiau nei 6 metus dirbau pati lavinamosios gimnastikos trenere, vaikų rungtynių trenere, taip pat Vilniaus ryto šokėjų vadovė. Todėl ilgus metus tai buvo ne tik mano hobis, bet ir širdžiai malonus darbas. Dabar pakeitus profesiją, šokių veikla labiau liko kaip hobis, tačiau suderinti dvi mano gyvenimo pusės nėra taip sudėtinga, kadangi treniruotis vyksta dažniausiai jau vakare, po darbo, o rungtynės savaitgaliais, mano laisvadieniais, jeigu taip galėčiau tas dienas pavadinti, todėl kai vieni žmonės po darbo skuba į sporto salę ar kažkaip kitaip atsipalaiduoti, aš važiuoju į šokių treniruotis ir manau, kad kai nori, tai viską galima suderinti. Skamba labai spūdingai, bet kartu dar turiu pastebėti, kad abi šios rytis šiandien, man atrodo, pilno stereotipų. Tenka jums jai susiturti kasdienybėje? Ką dažniausiai girdite? Taip, iš tikrųjų, tai tenka susiturti su stereotipais ir abiejose srityse. Nes mano aplinkoje žmonės jau buvo pripratę, kad aš esu trenerė, šokėja, todėl, kad kaip pasakiau, kad suku programavimo kryptimi, susilaukiau įvairių replikų. Vieni gyrė mano šį žingsnį ir užsispyrimą mokytis visiškai naujo dalyko. Kiti su tokia pašaipė šypsenėlė uždavinėjo klausimus, kągi aš ten veiksiu, nes galbūt galvoja, kad šita sfera yra labiau vyriška. Net iš tikrųjų, kai pradėjau jau dirbti pagal specialybę, žmonės manęs klausdavo, kągi tu ten programuoji su tokiu kaip ir nepasitikėjimu. Tačiau tenka sukaisti dantis ir paaiškinti, kad buvimas moterimi manęs nepadaro prastesnė specialistė, lygiai taip pat kaip ir buvimas šokėja. Ir šitoj vietoj atsiranda dar vienas stereotipas, kad protingos, save gerbiančios merginos galbūt nešoka krepšinė aikštelėje, ką irgi galėčiau paneigti, nes mūsų komandos merginos visas yra išsilavinusios, neįtikėtinai protingos ir po savo darbo dienos dar sugeba ir užsiimti mylimą veiklą. Tai čia galbūt atsidurėme tokioj stereotipų kryškeliai, kad būti programuotojų gali tik tai vyrai, arba jeigu tu moteris, tu turi būti labai protinga, kad tas vyrus pavytų, o kad būtum šokėja, tu turbūt turi būti tiesiog graži ir daugiau gyvenime nieko neveikti. Tai kur tuomet esame visos tokios merginos kaip aš, kurias dirba ir eina koja kojan su savo kolegom vyrais, bet taip pat dar sugeba derinti savo darbo grafiką kartu su hobiu. Tai ar tai daro mane prastesnė specialistė arba šokėja, tikrai nemanau. O kaip jums pavyksta išlaviruoti tarp šitų kalbų, tų stereotipų, kas tokiamis akimirkomis labiausiai padeda? Kaip negirdėti tų kalbų, kurios dažniausiai tikrai nėra malonios? Stengiuosi per daug nesigilinti į neigiamus komentarus ir juos pažvelgti labiau kaip į papildomą motivaciją. Dažniausiai atsiranda žmonių, kurie iki galo nesupranta vienos arba kitos srities, bei teisę matydami tik tai labai mažą didelio paveikslo dalį. Tai galbūt šitas pokalbis padės kažkam visgi pažvelgti į situaciją iš kitos pusės. Taip pat džiaugiuosi labai, kad tiek mano komandoje, tiek mano darbinėje aplinkoje mane supa nuostabų žmonės, kurie labai palaiko ir niekada neleidžia išsigalvoti apie vieną arba kitą neįgimą komentarą per ilgai. Skamba iš tiesų labai gerai, bet pradėkime nuo visko pailiui. Tai kaip jūsų gyvenime atsirado šokiai? Gal galite papasakoti, kokia istorija už to slypi? Esu kilusi iš mažo miestelio, Lentvario, kuriame didelio pasirinkimo veikloms tuo metu nebuvo, kai aš augau. Todėl mama nuvežė mane į artimiausią miestą, pavadinkiu, į Trakus, į Trakų meno mokyklą, bei norėjau užrašyti į fortepijono pamokas, visiškai nieko bendro su šokiais. Deja, tačiau
pagal mano amžių, manęs jau priimti negalėjo, jie priėmė nuo jaunesnio amžiaus, bet pasiūlė vietą šokių pamokose. Taip ir pradėjau visai netyčia, visai ne į tą sferą atvažiavau užsirašyti, bet taip prasidėjo mano šokių kelionė. Pabaigusi Trakų meno mokyklą, aš pradėjau šokti įvairiose kitose būreliuose, vadinkim, show dance, netgi šokau su ugnimi, kol galiausiai atsidūriau krepšinio aikštelėje. O kaip nusprendėte siekti profesionalios šokėjos karjeros? Tikrai dažnai šiandien dar girdimi pamokymai, kurios specialybės perspektyvios ir ne, ir dažnai aplinkiniai neprašyti dalinasi savo įžvalgomis. Tai kai aš paskutinį kartą tikrinau, šokėja tikrai nebuvo tarp tų perspektyviausių profesijų. Tai kas jums padėjo nepalūžti ir sekti to savo širdies keliu? Turbūt didelė aistra. Negaliu užsiimti veiklą, kuri man nesuteikia laimės. Todėl augau šokdama ir tobulėdama šioje srityje, kaupiau žinias, kurias vėliau sugebėjau perduoti kitiems. Pirmos savo grupės vadovė tapau iš tikrųjų dar būdama nepilnametė 17 metų, man tai labai patiko, todėl įstojau mokytis į pedagoginę sritį universitete, kad toliau galėčiau mokintis, kaip tas žinias geriau perduoti kitiems. Ir taip tikrai labai dažnai girdėjau, kad tai yra neperspektyvu, tai yra laikina ir mano tėvai man tai kartoja, tu ilgai nešoksi, kiek tu ilgai dar tai galėsi daryti, tačiau mano artimi žmonės žinojo, kad jie manęs neperkalbės, jiems beliko tik mane palaikyti. O kaip visame tame atsirado programavimas, kada susižavėjote tech sritimi? Programavimas man visą laiką buvo nežinoma, gudi, bet labai įdomis rytis. Tačiau, kaip aš tuo metu maniau, ne moterims. Aš tai buvau įsikalusi savo galvą dar nuo tada, kai mokiausi mokykloje. Tuo metu ir mokykloje, ne tik technologijų pamokose, buvom skirstomi į mergaičių ir berniukų grupės, tačiau netgi į aukštesnį A lygį informatikos buvo siūloma labiau eiti berniukams ir tiems, kas yra labai stiprus matematikoje. Ir čia turbūt dar, atsiranda dar vienas stereotipas, kad programuotojas turi turėti puikias matematinės žinias ir išmanyti visas formulės. Iš tikrųjų, programuotojas turėtų turėti labai gerą loginį mąstymą, kurio galbūt vienas iš lavinimų būdų galėtų būti matematika, tačiau tai tikrai nėra vienintelis būdas. Prasidėjus antrąjį COVID bangai, kaip trenerė netekau labai didelę savo darbo dalies, sakykime, kokių 80%. Viskas persikėlė į nuotolinės treniruotės, kurios, kaip ir nuotolinis mokymas, yra tiesiog motivacijos žudikas bet kokiai pedagoginiai sričiai. Tai, kas man kėlė prieš tai labai didelį malonumą, pradėjo mane demotivuoti. Kaip ir minėjau, aš negaliu užsiimti veiklą, kuri man nesuteikė laimės ir aistros dirbti. Tai tiesiog tuo metu savo aplinkoje turėjau pažįstamą programuotoją, kuris man ir pasiūlė pabandyti programavimo kursus. Jis iš tikrųjų taip pat prisidėjo labai daug prie mano sėkmės istorijos ir išsklaidė visus užsilikusius stereotipus. Tai pamaniau, kodėlgi ne, neturėjau ko prarasti tuo metu. Minite mentorą, bet įdomu, kaip toliau mokėtės programuoti. Iš tiesų, tų kelių šiandien tikrai turime labai daug. Taip, iš tikrųjų, pasirinkimo labai daug. Galima stoti į universiteto studijas, taip pat labai daug nuotolinių kursų. Aš pati pradėjau mokytis nuo 2 mėnesių Code Academy kursų pradedantiesiems. Vėliau sekė intensyvus beveik 7 mėnesių kursai, taip pat toje pačioje Code Academy. Visą antrą karantiną praleidau besimokydama, nematydama nieko aplinkui, nieko kito nedarydama, kadangi turėjau daug laisvo laiko. Papildomai mokiausi ir iš kitų nuotolinių puslapių, taip pat visą dieną praleisdavau prie kompiuterio, kartais tai užtrukdavo net iki 10 valandų, kadangi norėjau kuo daugiau informacijos įsisavinti ir kuo greičiau išmokti daug naujų dalykų. Kursui karantino metu vykdavo taip pat nuotoliniu būdu, tai buvo vakariniai kursai, todėl mes pabaigdavom ganėtinai vėlai apie 10, kartais 11 valandą. O jeigu dar likdavo neišaiškintų klausimų, pati užsibūdavau ir iki vidurnakčio prie kompiuterio. Meluočiau, jeigu sakyčiau, kad buvo lengva, nes iš tikrųjų tai nebuvo lengva. Buvo ir daug ašarų, ir daug sugadintų nervų, įvairių minčių, kad galbūt tie visi stereotipai yra tiesa, tačiau išsisprendė uždavinį, prie kurios strigai ir viskas išsisklaido.
Iš tiesų esu labai dėkinga, kad dalinatės tą tikrąją istoriją, nes, na, kai žiūrime į tokius pavyzdžius kaip jūsų iš šalies, tai, na, nesimato to viso kelio, kiek užtruko ateiti iki to pirmojo darbo. Žinau, kad šiuo metu dirbat programuotoje, tai kiek jums užtruko išmokti programuoti? Sakyčiau, kad iš viso iki mano pirmojo darbo nuo pačios pradžios, kai pradėjau programuoti, užtrukau su visais kursais metus. Bet pabaigus kursus, tai darbą susiradau per maždaug 2 mėnesius. Visą tą laiką po kursų, dar tos likusius 2 mėnesius, aš dirbau ties individualiais projektais. Jie buvo įvairaus sudėtingumo, kad turėčiau tiesiog savo portfolio darbų, kurios galėčiau parodyti būsimiems darbdaviams, kadangi darbo patirties iki tol neturėjau. Gal gali prisiminti savo pokalbius dėl darbo? Įdomu iš tiesų, ko įmonės prašo pradedančiųjų programuotojų, kurie neturi darbo patirties. Kaip savo mokslams gauti tą pirmąjį darbą IT srityje? Man iš tikrųjų šiek tiek pasisekė, nes dabar galiu juokauti, kad ne aš susiradau darbą, o darbas susirado mane. Nes pirmąją žinutę iš savo dabartinių darbdavių aš gavau per LinkedIn platformą. Jie ieškojo frontend programuotojo, o aš ieškojau darbo. Tai taip mano CV ir atsidūrė pas juos. Sekančią dieną sulaukiau skambučio ir tai buvo mano pakvietimas pirmajam pokalbiui. Pirmas pokalbis ganėtinai praėjo sklandžiai. Jo metu įmonė labiau norėjo sužinoti daugiau apie mano asmenybę. Ką aš veikiau prieš tai, kaip man sekėsi mokytis, kodėl pasirinkau šią specialybę, kokias technologijas jau išmanau. Tai buvo labiau orientuota į mane, kaip į žmogų, kaip į mano asmenybę, kad pažinti visai ne su technologijom susijusi žmogų, tiesiog koks tu esi. Tai pirmiausias pokalbis dažniausiai nuo to ir prasideda. Vėliau sekė techninė užduotis. Iš tikrųjų, tai priklauso nuo įmonės, vieni duoda techninę užduotį, kiti galbūt duos testą, treti tiesiog techninį pokalbį. Mano atveju aš gavau techninę užduotį, tai buvo darbas, kurį turėjau atlikti namuose ir išsiųsti atgal įmonei. Patikrinę užduotį, jie su manim vėl susisiekė ir jau tada pakvietė į techninį pokalbį, kuris neneiksiu, man buvo pats baisiausias ir sukėlė didžiausią pasiruošimą, didžiausias klausimus ir tikrai buvo sunku pasiruošti jam, bet pirmiausia, tai buvo sudėtinga ir kėlė stresą, nes visas pokalbis buvo anglų kalba, o klausimai buvo teoriniai. Iš tikrųjų, dabar pagalvojus, tie klausimai nebuvo pernelyg sudėtingi, labiau su programavimu pagrindai susiję, kurios jau ateidamas dirbti, tu kaip ir turi išmanyti. Tikrai neatsakiau tuo metu į visus man užduotus klausimus, tačiau jau dabartiniai kolegos man juos paaiškino ir netgi iš to pokalbio aš išsinešiau daug naujų žinių. Tai tikrai rekomenduočiau kuo daugiau į tokius pokalbius eiti, bandyti, nes netgi jeigu nepasiseka, tai išsinešti naujų žinių, naujų kažkokių naujos patirties, nugalėti savo baimės, kalbėti vien anglų kalba bei teoriniais dalykais, tikrai galima išsinešti iš tų pokalbių. Jūs šiek tiek užsiminėt, kad viena pagrindinių priežasčių, kodėl save stabdėte nuo programavimo, anksčiau buvo įstikinimas, kad tai yra vyriškas rytis. Tai kaip atrodo šiandien, kai jau įgyjote praktinės patirties? Koks yra tas programuotojo darbas? Šiandien tai galėčiau pasigailėti, kad nepradėjau to anksčiau. Ir taip, galbūt tai yra vyrų dominuojamas rytis, tačiau dabar vyrišką aš juos nepavadinčiau. Galbūt loginis mąstymas, dėmesys, detalėms, kruopštumas yra savybės, kurias gali išsiugdyti bet kas. Juolab, kad tech sritis taip pat yra ganėtinai plati, o ir pačio programavimo atšakų yra tikrai ne viena. Pasidomėjus galima išsirinkti savo tinkamiausią ir dabar aš kolegų vyrų turiu daugiau, tas yra tiesa, tačiau niekada nebuvo nei dienos, kad jie mane būtų privertę pasijausti kažkaip prastesnė specialistė vien dėl to, kad esu moteris. Kaip manote, kodėl tada moteris neteina į tech tik dėl stereotipų, tik dėl baimių? Ką reikėtų daryti, kad moterų šiandien tech būtų daugiau? Aš manau, kad taip, dėl nusistovėjusių stereotipų, baimės bandyti, rizikuoti, eksperimentuoti, ką galbūt galėtume mes kaip
visuomenę padaryti, tai nustoti skirstyti tas profesijas į vyriškas ir moteriškas, ypatingai jaunam amžiui vaikui išgirdus, kad tai yra kažkas mergaitiška arba berniukiška, jo mąstysena būtent taip ir veiks. Nes mano taip veikia ir daugybės kitų žmonių taip veikia. Taip pat reiktų akcentuoti, kad visa tech sritis, o mano atveju programavimas, yra be galo plati. Ir jeigu vienas žmogus dirba su duomenų bazėmis, nereiškia, kad ir tu tai turėsi daryti. Galbūt tu geriau jausies dirbdamas su vizualinė vartotojo pusė, o gal grieši pirmus smiku kurdamas įvairių svetainių ir aplikacijų dizainus. Pasirinkimo apstu, tik tai reiktų turbūt iškomunikuoti tuos pasirinkimus visiems kitiems žmonėms. Ir man atrodo, kad dar parodyti ir tą realybę, nes taip pat susiduriam su daug mitų, kaip iš tiesų atrodo programuotojo diena. Tai papasakokite mums, kaip atrodo jūsų dabar jau junior front-end programuotojos kasdienybė šiandien. Ką veikiate per dieną, kokios yra pagrindinės jūsų atsakomybės? Dirbame iš anksto susiskirstę darbus 2 savaitėm. Ir kiekvieną rytą mes turime susitikimus, pokalbius apie prieš tai dieną nuveiktus darbus ir apie darbus, kuriuos mes darysime šiandien. Iš tikrųjų, tai tom 2 savaitėm mes gauname, sakykime, 4 užduotis, galbūt vieni gauna daugiau, kiti mažiau, priklauso nuo užduoties sudėtingumo, tai gali būti netgi 1 užduotis tom 2 savaitėm. Ir ties ta užduotimi 2 savaitės susikoncentruojas ir dirbė. Per tas 2 savaitės mes turime ir daugiau susitikimų, aptarti būsimus darbus, tačiau tikrai nėra, kad darbai yra kraunami vienas ant kito, nes programuotojo grafikas yra ganėtinai lankstus ir dabar jau įmonė stengiasi neužgrūsti darbais, kad tik tai neperdegtume ir galėtume kokybiškai pateikti savo atliktus darbus. O kuo jums patinka programuotojo darbas? Kodėl galėtumėte patarti, pasižvalgyti galimybių dirbti čia ir kitiems? Turbūt viena iš svarbiausių priežasčių, tai nes programavimas yra labai plati sfera, kur kiekvieną dieną tu gali išmokti kažką naujo. Ir darbas yra nenuobodus, visada motivuojantis, o lankstus grafikas puikiai leidžia suderinti savo asmeninį gyvenimą ir darbą. Man šitie keli aspektai buvo patys pagrindiniai ir labai džiaugiuosi, kad atsidūriau pagaliau programavime ir tech srityje. Tai jeigu kažkas dabar pasiklausė mūsų pokalbį ir galvoja, nu kaip fainai, kaip nerealu nori čia būti, tai nuo ko pradėti? Pirmiausia, tai nugalėti baimės turbūt ir negalvoti, kad nepavyks, nes tai yra motivacijos žudikas. Viskas pavyks. Tiesiog reikia bandyti, nebijoti rizikuoti, nebijoti eksperimentuoti, pasidomėti galbūt, kuri atšaka bus prieinamiausia ir labiausiai patiks ir tiesiog ieškoti kursų, eiti mokytis ir tikrai daryti. Nėra amžiaus limito, nėra lyties kažkokių normų, tiesiog eiti ir daryti. O kaip išsirinkti tą mėgstamą savo sritį, kuri būtų patraukliausia, gal jūs turit kokių universalių patarimų, arba gal yra kažkokios progresyviausios, pačio šiuo metu patraukliausios ir paklausiausios darbo rinkoje specialybės tech arba programavimo kalbos? Iš tikrųjų, tai būtų labai individualu. Kiek su kažkokiais žmonėm pasikalbu, kas turi labiau analitinį mąstymą, turbūt eis labiau dirbti su duomenų bazėm, serveriais, kurie tą savo analitinį mąstymą gali išnaudoti. Aš esu žmogus, kuriam patinka vizualiai matyti, ties kuo aš dirbu, todėl aš ir dirbu su vizualinė vartotojų puse. Kažkam labai patinka kurti dizainus, eis ir dirbs su dizainais. Tai yra taip individualu ir iš tikrųjų, kas man dar vienas iš dalykų, kuris padėjo, galima rasti testų, kurios pagal tavo atsakymus tave nukreips bent jau tą linkmę, į kurią gali orientuotis. Tai tikrai rekomenduoju visiems pasieškoti tų testų prieš pradedant eiti programuotojo keliu ir pasižiūrėti bent kurią pusę norėtų skrypti. Ir jeigu jau pradėjai eiti juo, tai kaip nepalūžti tomis akimirkomis, kai mokaisi po 10 valandų, atrodo vis tiek nieko nesupranti? Tada reikia padaryti pertrauką ir tikrai visi atsakymai ateis į galvą. Bet manau, kad reikėtų save apsupti motivuojančiai žmonėm, kurie palaikytų tuo momentu, kai yra sunku ir neleistų pasiduoti, nes vis dėlto kelias, jau pradeda eiti kelią ir pusiaukeliu sustoti tiesiog nebeapsimoka. Tai yra tik tai
trumpas laiko tarpas, tai nepasiseka, kai kažkur palūšti, bet galiu pasakyti, kad baisiai saldus. Tikrai rekomenduoju nepalūšti. Tai tikrai verta to keliu eiti, tiesa. Tikrai taip. Tai ačiū Jums labai, Karina, kad pasidalinote savo patirtimi ir labai gerais patarimais, kuriuos gali pasinaudoti pradedantieji. Ačiū Jums, kad pakvietėt. Ačiū ir Jums, žiūrovai, kad buvote kartu su mumis. Padėkoti taip pat norėčiau laidos remėjai ir partneriai Baltic Amadeus. Iki kitų susitikimų.